Na, kaip sekasi mano gaujos nariams? Čia jūsų gerasis pažįstamas, Oriso Lūzas. Ir aš šiandien žaidžiu SCP, tik žaidžiu visą per naują ir skirtingą žemėlapius. Nes praeitas matėt, nebuvo ką bedaryti. Gerai, aš nenorėjau žaidžiu to žaidimo. Bet vis tiek žaidžiu. Ką padarysiu, aš debilas. Kažką paėmiau. Level 1 keycard, iš karto radau raktą, koks aš genijus. Pocket. Gerai, dabar dažnai saugom. Fuck. Tai būtumas tiesiog genijus, man iš karto karšta. Pocket. Kaip reikia panaudoti kortelę? Aš genijus. Ne, nelabai. Bet šiuo mes dabar galim įeiti. Opa, pačios. Eik tu šikt iš karto, aš apsišikau be žaizdom. Ką jis darė už tų durų? Buvo nemalonu. Gerai, mes galim visur įeiti šiandien. Todėl mes pasinaudosim tą pro. O gal čia galėtumėm neįeiti? Eik šiuo savo. Kiek žinau, būtinai reikia pro čia praeiti. Dabar aš sumirčiosiu. What? Tas debilas žiai... Ou, kokie skillai. Kaip jis taip sugeba? Ai. Užsidėkim dujokaukį. Sumirčiokim. Gerai, eime. Fuck. Nesąmonė. Oi, kaip man karšta. Kaip man šiandien karšta. Gerai, neikim. Nežinau, kur eit tas debilas visur su jie patvyk. Bet tikrai ne ten. Tikrai ne ten. Kartais net atrodo, kad skrandu. Žinot, ką ten irgi neįkti. Ne, geriau čia. Gerai, viskas tvarkoje. Man taip karšta, kad aš tai apsiverksiu. Gerai, mes turim pirmo lygio kortelę, kas gali būti geriau. Mes galim eit kur norim. Ir niekas net, mums negali sutrūdyti, nes mes tokie kiti. Smirkčiajam. Kaip gerai, kad galiu valdyti savo smirkčiajimą. Turbūt ne kiekvienas pagalvoja. Kas čia? Va. Jokinga tau. Koks čia garsai. Va. Turbūt atsiras tas debilas. Neišgazdė, nes aš žinojau. Kartais žinojimas gerai. Nėra mygtukų. Reiškias, grįžt mada. Fuck, šitas žaidimas šlikštus. Turiu pirmo lygio kortelę. Tik pradėjo žaisti. Ar man atrodo, ar žemėl kontrolo labai panašiai. Čia tipo tas debilas, kur kai bėgi nužudo. Gal bus antro lygio kortelė. Ne? Fuck! Šlebilebile! Kas čia? Racija? Ai, aš čia atsimenu. Gerai, tik nebėkim. Vos nepaspaudžiau bėg, bet nebėkim. Gerai, ne. Yra du keliai. Ir abiejose tas monstras debilas tuoj. Kažką reikia daryti su to. Ne čia. Sumirkčiajam, tada užsisaugom. Beje, užsisaugau su F5. Jeigu nežinot. Gerai, dabar tas debilas čia kažkur stovi.
Va. Duris, duris, duris. Jei. Antro. Wow. Antras lygis. Pasikelimai. Ką aš čia galiu padaryti? Nelabai. O, kas čia? Navigatorius. Koks geras dalykas, nelabai. Ai, kaip reikia išmest dalykus? Nes aš vietos neturiu. Ne. Dalykus. Išmest. Kaip? Kaip išmest dalykus? Na, kitką pasilikim. Gerai, mes turim antrą lygį. Kortelė, bet kas iš to? Sumirčiojo. Kas čia? Oi, čia ta vieta. Nemėgstamiausia man visam čia jį. Kaip reikia čia praeiti? Kas čia vyksta? Jo nėra. Ar yra? Na, užsidėkim šitą. Kur išėjimas? Nėra čia išėjimo. Yra duris, bet... Ai, supratau. Fuck. Įstrigau. Ką daro žmogus, kai įstringa? Turbūt įsijungia nuo seivo. Fak, atidaryk, duris kas. Mėšlas, man taip gerai sėkis. O dabar aš čia pastrigęs. Galim atsižudyti. Atsižudysim. Spring. Kad jis nespring. Ne! Eik, tu šiai ką padariau. Paspaudžiu save and quit. Batai. Dabar tai tikrai. Vėl galėsiu per naujo žaist. O man taip gerai sekėsi. Nežinau, ar žaisiu dar kartą. Jis mane užkniso. Aš jau žinot,